Po savaitgalio susitinka žvejys su medžiotoju. O žvejys sako, medžiotojas klausia, kaip sekėsi? Baliat, sako, nepatikėsi. Kodėl? Pasakok. Įsivaizduoju, pagavau 1,5 kilogramo aukšlę. Eik tu. Sakau, aš tau, 1,5 kilogramo aukšlę. Įsivaizduoju, mes šeimą pavalgėm, kaimynai pavalgė, katinas pavalgė, vos nepaspringo. Tu aukšlė, 1,5 kilogramo. Jo, a tau kaip sekėsi? Man? Kaip čia tau papasakot? 1,5 kilogramo aukšlė. Gerai. Žodžiu, penktadienį vakarė sėdau į džipuką, žinai, toli nevažiavau, taip į miškelį, ten krūmokšnį tokie, žinai, pasvalinį. Upeliukas teka ten toliau. Pasėmiau šautuvą, žinai, užsitaisiau 2 grankulkės. Taip krūmus praskleidžiu, baliat, briedės, neįsėda 1,5 tonos kokios, stovi briedės. Tu nieko nestovi. Ragai, blet, medžiotojai supras, kad 500 taškų. Ragai, įsivaizduoju, po visas parodas gali važinėti, jau nebedirbti gali. Vsia, visus prizus renki, pagrindinius. Vsia, pizdėts, laimė, nusišypsojo. Tai ką tu, ką aš? Užsimečiau, žinai, taip tiesiai, čia kaip tylakai, stačiau Indijai, brikt, guli. O padėjau šautuvėlį, žinai, nuėjau iš džipuko husgvarną pasiėmiau, žinai, įsikūrėm, sudarojau visą mėsytę, ragus, nupjojau, viskas tvarkojo, žinai. Kurva iš krūmo inspektorius, blėt. Tai ką tu? Jis var, matau, planšetę jau daro, iš snukio suprantu, kad nebesusitari. Suprantu, nei medžiotojo bilieto, nei licencijos šautuvui neturiu. Tai ką tu? Galvoju, dar vieną grankulkę yra, žinai, tam. Ant pečių taip užsimečiau inspektoriui, taip į kaktą. Irgi tą pačią husgvarną aš jį sudarojau, žinai. Atsinešiau lapetėlį, žinai, desantinį savo, aš desantiniam tarnavau, tu gėsimi. Užkasiau, viskas tvarkoja, lapelį, žinai, čia taip. Pažiūrėjau, kažkas krūmasi tik tai. Juk, kas ten dabar? Aš dar 2 kulkas, žinai, įsimečiau grankulkės iš paskos. Akurat išbėgu laukimėlė, palapinį stovi lauželis, 2 dviratukai sustatyti, vienas prie laužo. O tas, kur krūmose buvo, jau rėkė tam. Saka, mačiau, kaip žmogų užmušė, sukapojo, užkasė, bėgam pranešim. Sukas ant dviračio ir važiuoja per tiltelį. Aš visą gyvenimą judančius taikinius labiau mėgau, žinai, šaudyti. Važiuoja per tiltelį, būtų, žinai, dviratukus į upę sumečiau, tos datempiau iki laužo, žinai. Subožė dantys išmušiau, žinai, žiūrim, CSI kriminalistus, žinai. Rankas į laužą, kad piršto ant spaudų nebūtų, smirda, bet tai ką darysi. Ir viskas, kas toliau, ką tu, girdžiu, kad jau blicas kažkoks krūmose, jop, tvoj mat, kas ten? Koks nors sukas Staselis iš žurnalo Žmonės, bet aš už lopetėlės to, žinai. Akurat žiūriu, bėga, žinai, aparatūra, sunkiai, kanonas, bėga. Ir tik per medį šoką, aš taip lopetėlę, ir tiesiai, žinok, į stuburą, hajak, perkėto viskas, porą traukulių, žinai, vsio, guli gatas. Kanoną aš tą, aišku, sudaužiau, viskas tvarkoju, į upę sumečiau, į tą, žinok, dantys išmušiau, į laužą čia sumečiau, viskas smarvė, tą, žinai, palapinę sumečiau, viskas dega, nahu, viskas, galvoju, vsio, eisiu. Jo, tvai matė, autobusas atvažiuoja. Kaip, ką aš žinau, kaip, 40 skautų, žinai, pažyro, stovi, už nosų susėmėm, smarvė, žinau, kvapas, žinai, mėsos svilėsi. Įžiūriu pagrindinę skautę, jau pasislėpus autobuse, jau telefoną renka. Tas, tai ką tu, huigunu, blėt, mesk aušlės kilogramą, ar man skautų šaudė?